C-Bet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Basket News tęsia kelionę Amerikoje. Dabar esame Kanzaso valstijoje, Wichita miestelėje. Turbūt įdomiausiam kelionės taške, mažiausiai žinomam, negarsiausiam, bet įdomiausiam kelionės taške, nes čia susipažinsim su Matu Buzeliu. Dvylika aikščių netrodo kažkas jau čia super buvo, bet Lietuvoje nieko panašaus net neturim, kad po vienu stogu būtų 12 aikščių. Ką buvom Mato Buzelio treniruotėj ir smagiausia, kad po treniruotės mes nebuvom su juo pažįstami ar kažką, tu niekada irgi turbūt nesibendravęs, bet Matas prie manęs priejo, kai aš aikštelėj dar buvau, filmavau, jis priejo, sako labas, sveikas, pasisveikinom, sako, va, ten dar Donatas mano kolega, tai dar prie Donato priejo ir ilgai gana šnekėjo su mum. Jo, tasme, mandagumo lygis Max, labai gerai išauklėtas vaikas. Žmogus dėkoja mums, kad mes atvykom aplankyti jo į Wichita. Ačiū, kad atvažiavot. Ne, fine. Žinai, būtumėm gal ir anksčiau kažkur atvažiavę buvo kovidai visi, nebuvo galima į Amerikas, kai iš Lietuvos, tai žinai, nebuvo paprasta. Bet treniruotas highlightas buvo 1-1 dvikova su Mira Lil, Suomijos rinktinės žaidėjai, kuriam irgi piešiama labai gražiai ateitis. Put this in the mix too. I know mix. It's an article. Put that in the article too, coach. Put that in the article too. Jo, jie ir tam... Gytis filmavo. Jie realiai žaidė Gyčiui, Gyčio kamerai. Jo, jie tik pamatė, kad aš ten filmuoju. Nu, ta prasme, jie matė, kad filmuoju, bet tik suprato, kad čia jau bus kažkur panaudota. Tai pradėjo kamerai žaist, pradėjo kalbėti, bendrauti su kamera. Ir netgi, va dabar gal įdėsim, priejo prie manęs kai kurių epizodų pasižiūrėti, kaip nufilmuoti buvo, ar nebuvo žingsnio, ar pražangos. Nes ten buvo žiauriai svarbi kieta dvikova dėl garbės netgi šalių. Oi. Taip. Basket News put that in there. Represent Finland. Finland over Lithuania any day. What you talking about my country for? Jis palaiminėjo 1-10. Jis 1-10 palaiminėjo, jo. Ir tada laimėjo 12-10. Ir kokiais metimais laimėjo? Su game winneriu bele kokiu. Pamatysit patys. Jo. Mano win, ja. Step on, oh, ja. Get up on him. Get up on him. O, dar sveikinasi mergaitės. Sunrise Christian Academy yra top 5 vidurinė mokykla visoje Amerikoje. Mato Buzelio
Mykolo Ivanausko, Vinco Buzelio komanda. Žaidžia ir stipriausiai vidurinių mokyklų konferencijoj. Jų rungtynės netransliuoja ESPN. Ir ten lygis tikrai yra neblogas. Skrisdamas lėktuvu į Ameriką žiūrėjau keletą mačų, tai kai kurie žaidėjai tikrai atrodė kaip NCAA krepšinio, ne vidurinių mokyklų krepšininkai, bet NCAA žaidėjai, ir tas lygis yra tikrai geras. Nors tai yra viena kečiausių vidurinių mokyklų krepšinėje visoje Amerikoje, tai nėra išpustyta, išpūstyta, išgražinta, nulažyta mokykla. Tai yra pakankamai, taip sakant, humble aplinka, kurioje yra matas, bet kas yra įdomu, kiek teko šnekėti su jo šeimina, kad tokia aplinka jam net dar labiau tinka, nes išmuša jį iš komforto zonos ir kartais atrodo, kad jam kuo sunkesnės sąlygos, tuo jis dar labiau mušasi į priekį ir tobulėja. Ir aišku, labai didelė priežastis, kodėl Matas dar pasirinko šitą akademiją, yra tai, kad na, jie turi labai gerą trenerį. Treneris Lukas Barnvilas buvo 2 metus iš eilės išrinktas geriausių vidurinių mokyklų trenerį visoje Amerikoje. Dar kuo galbūt sužavėjo Matą šitas treneris yra tai, kad jam nelabai rūpi užkulisiai už krepšinio. Jis yra iš Kanzaso, iš Šekilės, iš čia dirba jau 10 metų ir logiškai atrodo, jeigu jis yra geriausių vidurinių mokyklų treneris, jį žymiai gražesni, didesni marketai galėtų išsitraukti, kad jis treniruotų tas komandas arba dirbtų NCAA, tarkim. Bet jis tiesiog net nenori lysti į universitetų krepšinį, nes ten yra labai daug užkulisinių, politinių reikalų. O jis, kadangi jam rūpia tik tais krepšinis, jisai dirba Kanzaso valstijoje ir jam tai yra labai gerai. Ir lygiai tas pats sumato, kaip jis dirba, kad tiesiog jam padėtų būti geresniu krepšininku. Už to nėra jokių piniginių, politinių, asmeninių interesų. Tiesiog grina krepšinio pagalba ir viskas daroma dėl krepšinio. Let's pray. Father, thank you for this week. We're grateful to be home and be able to play on our home court. I ask that we go out and honor and glorify you. Keep our heads and our hearts together as we compete, as we battle, so that we do honor and glorify you. Thank you for the gifts you give us. Thank you for the opportunities you give us. Thank you for this team and for what they mean to each other, what we mean together. In Christ, we pray. Amen. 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 Yo, sunrise on 3, family gather on 6. 1, 2, 3. Sunrise. 4 by 6. Go together. I got time to shoot. Suskaičiavau, kad Sunrise Academy komandoje yra mažiausiai 6 tautybių žaidėjų. Iš Pietų Sudano, indų kilmės žaidėjas, kinas, 3 lietuviai, islandas ir Suomijos rinktinės narys, kuris žaidė Europos čempionate. Tai pati komanda yra labai ir įvairi, ir iš tikrųjų solidi. Toj komandoje yra nemažai talento, ir kai šnekėjausi treneriui, sakė, kad labai gerai, kad mes turim tiek daug užsieniečių. Nes jie atneša kažką savito, ko nėra galbūt amerikiečių krepšinio kultūroje, jie atneša savų gerų privalumų, kurios sujungus gaunasi labai geras kokybiškas produktas. Nežinau, jeigu šiandien laimėsim, bet šiemet jo. Nežinai? Mačiau, su man prieš McQuarrie pralašė tas rungtynės, ne? Čia buvo. Nenoriu kalbėti. Buvom įsileisti į namus Buzelio ir pamatėm visą dabartinį jo gyvenimo etapą. Ten buvo barakas, barakas, kur gyveno 6 jaunuoliai komandas ir 2 treneriai. Ką dar žinai iš tėvokim? Jono. Domantą. Mantas Kalnėtis. Kas dar patinka? Mantas Kalnėtis. Jis expired dabar. Ar žiūrite Eurolygos nors kiek? Ne? Highlightas kažkada. Aš niekada nežiūrėjau. Aš nežiūrėjau NBA. Tu valgi, matai, brokolį. Atnešk į lėkštę, kur tai eini? Valnešu. Tu žinai ūgius, va stovi šalia tame. Bliama, didelis. Didelis. Ne, tikrai ne 6'9". Ne? 6'10", 6'11". Aiti pramegot. Jo, rungtynės tokios, kur didelės analizės jums nereikia.
visiškas blowoutas. Pirmam keliniai tik tais buvo kažkokia intrigėlė, bet tik dėl to, kad lietuvių komanda iš esmės nuvertino tiesiog varžovus, nes mes irgi juos nuvertinom, kai tik jie atėjo pro duris mokyklos. Rungtynių metu pirmame kelinėje pranešėjas pasakė, kad starto penkete tos varžovų komandos žaidžia šeštokas, tai net namų sergaliai plojo jam ir po to jis visiškai splešino kaip Stefas Curry. Kas dar krito akis, kad prieš rungtynes, aišku, buvo JAV himnas, bet dar įdomiau, kad buvo bendra malda, visi buvo atsistoję ir nemačiau, kas tiksliai per mikrofoną, bet sakė maldą. Man dar patiko, kai nuėjau į persirengimo kambarį po dviejų kelinių ir treneris davė tokią tikrą motyvacinę amerikietišką kalbą. I think we should score every possession and we should get a stop every possession. Anybody disagree with that? No, sir. So then if we don't do that, we're not succeeding. The only way we don't score is if we miss an open shot and we don't get the offensive rebound. But I think we should get the offensive rebound. Yes, sir. You got 16 minutes. Find a way to get better. Find a way to get better. And that's what I want you to do. Together on three, together on three, one, two, three. Together. Žiauri, ačiū visiems buzeliam iš tikrųjų, kurie padėjo, prisidėjo, buvo malonus, Matas, Vincas ir visi kiti, tai žiauri geras experiences. Viskas, baigiam savo Kanzaso etapą, dabar bus visų žodžių savaitgalis Jūtoje Salt Lake City, tai ten ir pasimatysim. Ačiū, kad žiūrėjai šį video. Paspausk like, jeigu patiko, prenumeruok kanalą, jeigu dar nesi to padaręs, nuo daugiau turinio, išskirtinio turinio BN+.